Labas vakaras visiems. Senai matėmės. Savaitę. O, matau, kažkas laikina. Gerai, kaip visada. Pasakykite, ar gerai matot, ar gerai girdit. Mes vėl čia, laida su Evgenijum. Ir šiandien pas mus pirmadienis, verslas, pinigai, rezultatas. Taigi, uždėkit pliusiuką, jeigu viskas ok. Būsiu dėkingas. Lūktelsiu, viskas ok, pasilgau jūsų. O, liuks, Arūnai ačiū, Tomai ačiū, už prisiuką. Taigi, viskas ok. Noriu padaryti dabar šiandien tokį irgi dalyką, kurį dažnai darydau per webinarus. Ačiū visiems už pliusus, super. Einam iškart prie reikalo, turiu valandą, 10 turiu jau darbų už valandos. Taigi, valanda, kurią mes galim skirti kartu. Kalbėti apie pinigus, apie verslą, verslumą ir viskas, kas susijęs su tom. Tai yra, kaip pasiekti rezultatą, kaip įsidurti pinigų, viskas į tą pusę. Bet noriu dabar paprašyti tokio dalyko, kad galbūt kažkas iš jūsų turi kaimyną, kuris taip pat žiūri šią laidą ir taip pat masto, o jūs galvojate, kad tokių žmonių nėra. Kad jūs vienišas, kad jums nėra su ko pakalbėti, padiskutuoti ar net galbūt sukurti verslą. Todėl prašau visų dabar, kas mane mato, užrašykite miestą, iš kurios esate, kur dabar gyvenat. Ne kur gimėt, ne iš kur kylė, o kur dabar jūs gyvenat. Nesvarbu, kokia tai šalis, bet miestas. Jeigu labai toks mažas miestelis ir kokio nors ten Naujoje Zelandijoje, tai parašykite skliaustukose, kokia tai šalis. Bet iš esmės miestą. Rašom visi. Nes kartais būna, o labai gerai, Romas pirmas, Klaipėda, būna taip, kad mums iš tikrųjų reikia. Reikia bendraminčių, reikia tokių žmonių, kurie masto tai kaip mes. Ne šiaip savo, aš vat, grįžau už kelionės, prieš 2 dienas pavėlavome lėktuvą, tai teko likti į Milanę, nuvažiavome iki Milano, Milane dar buvom. Taip, rašykit savo miestus, gerai, kuris gyvenat, iš kur jūs. Ir irgi taip pat rašiau, būdamas Monte Carlo, rašiau, kad kas yra svarbiausia. Noriu rašinti, šiek tiek paaiškinti plačiau. Rašykit, nesikuklinkit. Ir kas yra svarbiau? Žmogus, žmonės, komanda, pinigai, nes mūsų pinigais investuosim, užsidirbsim, ar tai idėja? Kažkoks startupas, ten, startolis, tai investuosim dolerį, užsidirbsim milijardą. Tas gražios tokios istorijos apie bitcoiną. Jo, kur ten kainavo ten doleris, dabar kainuoja 4000 dolerių, ja? Arba ten Facebookas, kur ten žmonės verkia ir taip toliau. Kad perdavė akcijas, arba nenupirko akcijas, arba neinvestavo. Gražios istorijos, bet taip dėja, tai išimtys. Todėl rašykite visi, kas ir vėliau prisijungs, rašykite savo miestą būtinai, kad jūs pažiūrėtumėt, ar yra kažkas. Toliau, jeigu matote, kad kažkas yra iš to miesto, arba iš retesnio miesto, rašykite asmeniškai. Jūs gi matot, kas rašo, rašykite labas. Aš mastau turbūt kaip tu, susitinkam kavos arbatos be įsipareigojimų, tiesiog susitinkam, padiskutuosim, ką veikia gyvenime, ką aš, kokie siekiai tikslai. Nes kontaktas tai yra svarbiausias dalykas. Tiesiog galbūt šiek tiek įdomus papasakot kelionę, ten visko nepasakysiu, bet kuo toliau daugiau įsitikinu, kad tai, ką aš kalbu, tai, ką aš mokinu ir ką labai sunku patirti Lietuvoje, nes pakankamai maža šalis su tam tikrom lubom, finansiniam, galimybių, potencialo. Gerai, mes dabar tą Europą, mes nesam suvaržyti, bet vis tik tai startuoti iš New York'o ir startuoti iš Prienų yra skirtumas. Reikia pripažintai. Ir vis tik tai, kad tapti savų New York'e arba ten Paryžių ar Londone savų, tai ne vieni metų užtrunka, tai yra tas adaptacinis periodas. Todėl tai labai svarbu, labai smagu, kiek čia jūsų yra, Kopenhaga ir Norvegija ir Airija, Jurbarkas, Virbalis ir Šakiai ir Skodas, Airija, šaunu. Rašykite, jeigu matot saviškių, rašykite labą, susipažįstam, tai labai fainai. Kas praėjo mano mokymus, žinau, kad bendrauja grupėmis, kursais, nes pas mus dabar 13 kursas, tai būna ten 10 kursą, bendrauja 5, 6 ir taip toliau. Labai smagu, reikia to reikia, nes bendraminčių reikia. Ir šiandien pakalbėsiu irgi apie tai, kur yra problemos dėl bendraminčių, tai yra tokį traukę, pasakysiu, apie ką turiu minį ir kaip tai liečia jūsų
rezultatus gyvenime. Taigi, grįžtant, kelionėje teko susitikti su daug didelių, didingų žmonių, kurie labai padarė didelį įtaką ir verslo sferoje, ir bus didelių projektų bendrų, jau bendradarbiavimu dirbam. Ir, žinot, aš praėjęs irgi tos pačius visus emocijos, kad galbūt aš negabus, galbūt aš negaliu prilygti. Aišku, be abejo, tai buvo senai. Bet labai sunku tikėti to, ką darai, matyti, kad tu eini į to keliu, bet atlaikyti tą kelią, atlaikyti tą laiką, būti tikrų, neišduoti savęs, savo idėjos. Labai smagu po to įsitikinti, kad tu buvai teisus, kad tu teisingai mąstai, tu teisingai ėjai. Ir džiaugtis dėl to, kad tie, kas taip netikėjo, kas atkrito pakeliui, jie taip ir liko kažkur. Tie, kas įsikabinę buvo kartu su manimi, tai yra ar tai mokymais, ar kur, irgi taip pat einat, irgi taip pat augot, jūsų gyvenimas keičiasi. Tie pokyčiai nebūtinai jie yra tokie, kokiu jis svajoja, tarkim, ten problemos santykiuose, tai santykius sutvarkė. Ne, jūs gal sukūrėt kitus. Problemos versle nebūtinai jie susitvarkė, bet jūs pardavėt tą verslą, nežinau, uždarėt ir sukūrėt kažką kito. Jeigu darbe jūs nebūt laimingas, jūs metė tą darbą, išėjo iš to darbo ir kūrė savo verslą. Turiu labai puikų mokinį, tokį Darių iš Pajūrio, tai jis irgi taip pat dabar kūrė savo verslą, nes visada to norėjo, visada tai patiko jam. Bet dirbo darbe, nu, neprastam darbe be abejo dirbo, vadovaujantį darbą, bet norėjo kur daryti. Todėl kartais aš būnu, bet koks mokytojas būna kaip chirurgas, kuris pjauna, skauda, bet gelbėjo jums gyvybę. Jums po to yra geriau. Todėl tą skausmą praeiti, tam būti pasijusite vieniši, ypač verslininkai, kas susiję su verslu, su progresu asmeniniu, jausitės vieniši, jūsų žmonės nesupras, jie nepalaikys, jausitės vienišas karys, svarbiausia, atsilaikykit. Atsilaikykit. Reikia tiesiog nueiti. Aš visada ne tik tikiu ir motyvuoju žmonės, aš žinau, kad visi jūs galite pasiekti viską, bet tiesiog tam reikia laiko, tam reikia žinių, tam reikia aplinkos. Aš nemačiau žmogaus, kuris negali kažko, bet aš mačiau tūkstančių žmonių, kurie pasidavė. Tiesiog pasidavė. Taip pat be abejo yra milijonai žmonių, kurie tiesiog daug nenori. Tiesiog nenori. Jų gyvenimo džiaugsmas yra tiesiog grįžti namo po darbo, pažiūrėti televiziją, papeikti politikus ar dar kažką, pamaloninti save maistu ir viskas, ir vėl eiti į darbą. Tiesiog tai nėra blogai, bet jeigu jūs netokie, jeigu jūs norite daugiau, tada mus pakeliui. Ir ką aš noriu pasakyti, vat, ir po to bendravimo, ir to, kur aš einu, ir ką aš mačiau prieš 5 metus, prieš metus, ką aš matau, kur aš dar nueisiu, viskas yra įmanoma. Tiesiog mes tam neturime pagrindinio dalyko žinių. Nei laiko, nei pinigų nereikia. Žinių. Tai čia, gal sakyčiau, nulinė būsena. Paskui pirmoje vietoje yra žmonės. Tai yra tik tinkami žmonės. Kas yra tinkami žmonės? Čia noriu šiek tiek jums iliuzijas išsklaidyti. Mes visi ieškom tokių kaip mes, bet tai yra neįmanoma. Nes jeigu gamtoje būtų sukurta, įdėmė dabar klausykit, labai čia toks svarbus dalykas, suvokimui, bendram. Jeigu gamtoje būtų sukurta, kad toks tokį traukia, tai tada vyrai būtų su vyrais, moteris su moteris, vaikai su vaikais, suprantat? Taigi, be abejo, kažkas pasakys, nu tai kaip, taigi vyras, moteris, tai ne toks tokį traukia. Aha, tai ką mums čia sako, ką mums tie trokos dėsniai pasakoja taip toliau. O suprantat, kad jeigu pas jūs pasąmonė suformuotas neteisingas suvokimas, neteisingai to atžvilgiu, kad jisai trukdo jums pasiekti jūsų tikslą, tai jūs niekada nepasieksit. Jeigu jūs tiki tom, kas maišo jums nueiti kažkur, jūs nenueisit. Taigi logika. Jeigu aš manau, jeigu aš noriu geros sveikatos, bet kiekvieną dieną išgeriu litrą šnapso, tas man toks įsitikinimo supratimas, jisai nepadės man nueiti prie geros sveikatos. Teisingai, taip pat ir čia. Jeigu mes tikrai viduje turime, kad toks tokį traukia, ir jeigu aš toks, tai tokį pritrauksiu, aš irgi apie tai kalbu, bet reikia suprasti kontekstą. Toks tokį traukia eina link kažkur. Tikslas. Draugai. Jeigu aš nueinu į sporto klubą, tai ten tokie kaip aš, sportininkai, nu, sportuojantis. Kodėl? Ne todėl, kad tokie kaip, o todėl, kad jie turi tą patį tikslą. Supratoti. Jeigu aš einu barą gert alaus, ten tokie kaip aš. Bet jie turi tikslą ten gert alų. Ties tikslą į tikslą, taip.
mes eidami tenai sutinkam tos pačius žmonės, kurie eina ten pat. Štai tik tai kur yra traukos dėsnis, bet tas absurdas, nu, aš galiu komentuoti labai, aš su traukos dėsniu Joe Vitalė, tarp kitko, susirašinėjau. Tas Joe Vitalė, kuris parašė traukos dėsnį, paskui parašė raktas, paskui parašė be jokių ribų ir paskui parašė pabudimas knygą, kurios nemanau, kad kažkas ras. Kažkodėl. Nes jis pradėjo kalbėti apie aukščiausią aš, apie tai, kad iš tikrųjų suvokė ir norėjo savo knygą sudeginti visas. Paieškokit, turėtų būti. Jis norėjo sudeginti, nes pamatė, kad neteisingai viską parašė. Ups. Kaip pas mus dabar ten daug kūrų visokie, kurie ten studijuoja traukos dėsnį, taip toliau. Oi, dieve mano. Tai vat, todėl reikia suprasti, kad mes pritraukiam tik tokius pačius, kurie eina ten pat. Taškas. Viskas. Viskas. Todėl viskas kita yra kompensacija. Nu, kaip moteris ir vyras, tai akivaizdį kompensacija, ne, nu, ten lytinė, tarkim, ne, suprantama, ne, tėvulis taip sukūrė ar kažkas sukūrė, ta kompensacija neįvyksta. Bet tada kaip mes kompensuojame viens kitą versle, aplinkoje, su draugais ir taip toliau. Tai vat yra, ir aš turiu dabar naują metodą, naują testą, kaip pamatyti ir atrinkti teisingai žmonės aplink save. Jūs turite aplink save žmonių, su kuriais turite vienodų tikslų. Nu, tai pažiūrėti futbolą, pabalevuoti, padaryti verslus ir pinigų. Tai yra tokie. Jie netokie, jie tokie patys tik tai dėl tikslo. Nes jie nori to pačio. Ir su jums su jais lengva. Nu, pas mus grįžtėjom laidą apie verslą. Kaip pasiekti rezultatą. Taigi, reikia akivaizdžiai. Mes, ką darom kokią klaidą, mes ieškom atseit panašius į mus. Tai yra toks kaip aš. Tai dabar, jeigu aš vyras, tai aš reikia vyrų. Taip išeina. Ne, aš turiu ieškoti tų, kurie eina link to tikslo. Didesnio verslo, daugiau pinigų uždirbti, kažkokio tai rezultatą pasiekti. Čia tik reikia to ieškoti. Vienodų, panašų į mane. Čia jau yra įvairūs kriterijai. Ten vertybės, tikslai, ten, nežinau, sąžiningumas, norai, ja, ir taip toliau. Tai yra įvairūs dalykai, bet link tikslo. Kokio prasmė ieškoti žmogaus panašų į mane, jeigu jis nenori to pačio, ko aš. Kaip aš galiu su to žmogum nueiti kažkur? Išanalizuokit biografijas, dabar skaitau Tomo Fordo. Oi, Tomo Fordo, Henry Fordo. Nu, Tomo Fordo gal irgi reikėtų paskaityti. Henry Fordo skaitau biografiją. Žmonės net nežinojo, ką jie gamino, kaip ir Steve Jobsu. Jo istorija, nežinojo. Sako, tai kaip jūs nežinot, ką jūs gamino, detalės, automobilis. Sako, mes tikim jo idėją, tiesiog jie norėjo to pačio. Kaip jūs savo komandą renkat žmonės, kurie nenori dirbti to darbo, nenori, kad jūs progresuotumėt, jie nori tik nusimazino darbą, jie nori tik greičiau pabėgti, jie laukia apie 5-6, jie jau namo. Jų tikslai skiriasi nuo jūsų. Ar jūs galite kažkur nueiti su jais? Niekad niekur nenueisi. Ar jie blogi dėl to? Ne. Jie kitokie. Suprantat, koks dalykas? Be abejo, tai galim pritaikyti ir šeimoje, ir santykiuose. Jeigu jūs su žmona ar žmona su vyru neturit vienų tikslų, ir dar esate, nu, viens kitą kompensuoja, taigi čia aišku, kad skirtingi, tai tada ką? Tada nieko. Suprantat, koks dalykas įdomus. Bet šiandien mes nekalbame apie santykius, tai yra trečiadienį skirta. Bet principas toksai, labai sunku surasti, kurie norėtų kaip jūs, bet tai reikia iškoti. Jūs norit kažko, tarkim, aš sakau, kad nes dabar gausis, kad nu, tai dabar nėra tokių žmonių kaip jūs. Faktas, bet yra žmonių, kurie, nu, sakykime, nori to pačio, bet mažiau. Nu, galimas gi variantas. Jūs norit pakeisti pasaulį, o jūsų komanda nori pakeisti šalį. Puiku. Jūs norit uždirbti milijoną, o ten komandos nariai nori uždirbti po 100 000. Puiku. Tai yra, jie mažiau nori, jūs tai vertinat, jūs netraukiat jų į kažkokį tai savo lygį, tada didesnį, nežinau, ar kokį tik norit. Todėl čia labai svarbus dalykas. Dar kartą noriu pakartoti, labai svarbus dalykas. Netikėkite jokiais traukos dėsnius, nes yra bredas. Nėra toks tokį traukio. Joks slidimas pozityvų ir toliau nepritrauks jokių pozityvų. Pritrauk galite tai tos, kurie turi tą patį tikslą. Tai yra, jeigu jūs norite skleisti šviesą ir meilę pasaulį, tai jūs ir surasite tokių žmonių, kurie irgi nori tą patį daryti. Bet jie ne jūs. Ir jūs busit labai stipriai nusivylę, po kurio laiko išaiškite, tai aš nesitikėjau už tavęs, aš galvoju, tu nori irgi taip pat skleisti kažką. Arba
nori daryti verslą, gal tu užsidirbsi, investuosi, mūsų įmonė klestės, o kitas, ai, nusipirko Ferrari ir išskrido keliauti mėnesį po pasaulį. Ir pas jį šokas. Mesgi darėjom tą pačią. Ne, dėja, ne. Todėl tai yra pirmas dalykas. Tik čia galioja tas traukos dėsnis. Ir čia nežinau, kodėl tas niekas nepasako to. Ir antras dalykas, kur galioja tas traukos dėsnis, tai yra kompensacija. Čia daug įdomiau. Nes čia daugiau liečia santykius, bet santykiai versle tai irgi taip pat svarbu. Kas yra kompensacija? Mes kompensuojam viens kitą. Todėl ir gaunasi, kad jeigu komanda ar kažkur, tai yra tas lyderis, yra kažkas po lyderių, yra kažkoks pagalbinis, sakykime, yra kažkas palaikančioji komanda, o, davai, jo, yra inžinieriai, yra mechanikai, ne, yra įvairūs žmonės. Tai ir vyksta kompensacija, tai yra kaip sueina. Va čia yra esminis dalykas. Jokio čia netraukos, tai yra papildymo. Kompensacijos, sakykime, dėsnis, ar ten papildymo, pripildymo dėsnis, tai yra. Jūs neturite ieškoti tokio kaip jūs. Nu tai jeigu du direktoriai bus įmonė, tai jie mūšis, jie neturi būti, negali būti. Negali būti du lyderiai. Visada vienas paklūsta, o kitas lyderis. Taip yra. Jūs turite aiškiai tai suvokti. Tikslas tinkamas vienodas, nes jūs yra link tikslo. Pas jūs skirtingi keliai, kaip pavyzdys. Bet jeigu pas jūs komanda, pas jūs turi vykti kompensacija, kad kompensuotų jūsų trūkumus arba papildytų jūsų gabumus. Nu, imkite tą patį dalyką, kaip vat, vyras moteris, ne? Nu, jeigu būtų du vyrai, nu, tai arba dvi moteris kažkaip nesusidėlioja. Jo, jeigu žiūrėti kūną, ten kaip vyksta galbūt ten energetiškai, čia kiti dalykai, bet į kūną. Taip ir ganosi, vaikai turi suaugusius tėvus. Neturigi vaikai vaikus, ne, auginti ar maitinti, ne, kompensacija. Mažiukas didelis, karšta šalta. Kodėl, kaip jį suvokti? Šitą dėsnį labai lengva suvokti. Prandat, labai lengva suvokti. Ir kaip suprasti tą balansą? Imkit visada, naudokit mano paralelių dėsnį. Kada arbata yra skani? Kada karšta ar šalta? Kada jinai yra tos temperatūros, kuri komfortiška? Logiška. Kada aš jaučiuosi puikiai? Kada mano temperatūra ne 30 laipsnių kūno ir ne 40, o 36 ir 6? Suprantat? Čia esminis dalykas. Jeigu jūs tą pritaikysit savo gyvenime, versle, ne, kas lėčia pinigus ir taip toliau, jūsgi turi tą suprasti, gyliai. Todėl viskas pas jūs čia. Nebent jūs norit pasirinkti gyventi iliuzijose, ne, tikėti, ką rodo per televizorių, skaityti tai ir tikėti, neanalizuoti. Tada laukia gyvenimas kaip pas visus. Negresia nei norų įsipildymas, nei tikslų pasiekimas, nes net nepanašu į tai, kad galima ten nueiti. Bet jūs čia, žiūrit mane, aiškiai, jūs mastot kitaip. Todėl šitas labai instrumentas, jisai labai galingas, panaudokit jį. Panaudokit jį, nes be jo pinklės, tamsa, blūdini kažkur, kažką darai, bandai, ieškai panašių, galvoji, galbūt bus man lengviau ir taip toliau. O verslas, pinigai, jie tai be emocijų. Suprantate, verslas neturi emocijų. Pinigai neturi emocijų. Jie ne geri, ne blogi. Tai yra kaip instrumentas. Kompiuteris nėra blogas, bet ten galime padaryti kur nuostabių dalykų ir galime pridaryti visokių baisybių. Kompiuteriai nesvarbu, ką darysite su juo. Ką jūs kursite, ne? Rašysite gražų meilės laišką, ar kokios pagėžos, ar ten pykčio, ar taip toliau. Jam yra nesvarbu, tai yra instrumentas. Todėl čia reikia, aišku, suvokti, kas tos emocijos versle. Todėl, kad čia nebe jausmingumas, tai nėra geras verslas. Todėl labai svarbu tai suvokti, nes mes dažnai neužsiimam ne savo veiklą. Ir mums niekaip nesiseka. Tuo pačiu mes nedarom, ką mums skirta, tai yra, kur bus mūsų talentas. Ir kaip aš mokinu, jo, kad talentas yra tai, kas pas jūs lengvai gaunas. Bet mus vėlgi mokina ne taip, kad kelias nerožėm klotas, jo nevaryk dievai medį, nieko lengvai nebūna, pinigų lengvų nebūna, taip toliau. Mūsų va taip užzombino. Ir mes sakom, kad tai viskas briedas, tai yra nesąmonė. Jeigu čia tai būtų paprasta, tai kiekvienas. Tiesiog net negalim argumentuoti, kodėl tai neįmanoma. Nu, kai va čia va Taivaras kas parašė. Šneka apie nieką. Tiesiog jis negali argumentuoti, kur aš neteisus.
Tokių žmonių daugybė, bet tai jie nepasirinko. Tiesiog jie dar neišsivadojo iš vat, būtent to zombinimo, kuris buvo jiem įdėktas gyvenime einant. Kur sakė, kad ne tu atsakingas už savo gyvenimą, o kiti kalti. Ne tu prastas darbuotojas, o tau mažai moka. Ne tu gali padaryti bet ką, nes tu milijoninis ir šimta milijoninis žmogus, kuris susidirbo milijoną, kuris sukūrė verslus, pastatė namus ir rūpinasi savo šeimą. O tu tiesiog aplinkybių auka. Dabar yra gerų tokių pavyzdžių, bet pas tave dar praeitį gyvenimui reikia ten pridirbęs. Karma tokia. Fatalizmas labai patogiai tokia. Nu ką darysi? Religiniais visi dalykai. Ir žmogus palaimintas gyvena ir sako, čia būtų tai paprasta, nesąmonė. Ir jis kenčia. Bet net kančia sugeba padaryti malonę. Nu, žmogus turi labai daug savybių, ne, kad jis gali daryti bet ką. Sugeba pasidžiaugti iš bet ko. Kas jį žaloja totaliai. Todėl labai svarbus nu, gilus jūsų suvokimas, jeigu jūs tikrai norite savo gyvenime proveržio, jeigu jūs tikrai norite kažkur nueiti. Viskas jūsų rankose. Taigi, manau, kad tikrai įvadas buvo galingas ir yra apie ką pamastyti. Taip pat nepamirškite, kad tie miestai, kurias jūs ten užsirašėt, parašykite labas, iš kokio rajono, kokie gatvėje, gal susitinkam, susibendrinkit, iš tikrųjų, viskas jūsų rankose. Vis tik tai smagu, kai žmonės nori to pačio. Nesgi čia visi susirinko, nu ne visi. Vat, Aivaras, pavyzdžiui, aiškiai žino, kad jis nieko nežino, bet tiesiog susirinko tie žmonės, kurie tikrai nori kažkur nueiti. Kurie jau nustojo tikėti, kad karma bloga. Arba jie kažko negali. Jie sako, kad aš galiu viską. Aš galiu viską. Man tiesiog reikia žinių, reikia žmonių, reikia resursų, instrumentų. Man reikia supratimo, ko aš iš tiesų noriu, kas mane padaro laimingu, kaip aš kursiu, kaip aš darysiu, kur aš noriu nueiti, kur aš noriu atsidurti po 5 metų, po 20 metų, po 10. Ieško žinių iš tų žmonių, kurie realiai eina, realiai daro. Net šiaip išmoko iš knygos kažką apie traukos dėsnį ir pasako, ir veda paskaitas, ir pasako, kaip čia galima pritraukti šlovę, vyrą, namą, ar ten kažką dar. Net adekvačiai nesuprasdami, kas vyksta. Todėl, kad nu, taip yra. Prandat, todėl jūs jau kitokie. Ar visi nueisit? Nėra ribų. Bet kažkas iš jūsų sustos. Tiesiog sustos. Aš nevinioju vatą niekada. Sustos. Ras svarių argumentų netesti. Sakys, gana. Jis stabdys, jūs stabdys. Kiti, aplinka, šeima, draugai. Matys, sakys, kur tu leiki, kam tu reikia. Neklausyk. Tai yra nesąmonė. Gerai gyveni. A jeigu blogai, tai nu netugi kaltas, tugi geras. Iš kur tai eina? Daugelis dalykų ateina iš vaikystės. Ne dėl to, kad vaikystė bloga. O todėl, kad vaikas vaikystėje negali pasipriešinti informacijai, kuri į jį yra bombarduojama, į jį įdedama. Vaikas gimsta kaip kompiuteris, kuris neturi programų. Jis visiškai švarus, jis neturi jokių programų. Ir jam pradeda įdiginėti tas programas, visi, kas netingi. Be abejo, linkėdami gėrio, be abejo, faktas, yra gerų programų. Valyti dantys, plauti rankas, nevaikščioti per raudoną šviesoforą, per gatvę. Rūpintis mažaisiais, gerbti tėvus, yra daugybė gerų, jo, sakykime, taip, supaprastinsim programų. Bet dėja yra daug blogų. Daug. Nesigalvok, nesvajok, pabaik mokslus, susiras gerą darbą, siek karjeros. Bet nėra programų. Būk laimingas, ieškok, ką nori veikti, supras savo talentus. Rūpinkė savo sveikatą, siek, daryk, tau pavyks, nesustok, atsikelk ir vėl daryk. Nėra tokių programų, niekam neįdiginėja, nu, yra nedidelis skaičius, labai mažai žmonių. Manau, kad jūs jau įdiginėja savo vaikams tas gerasias programas, jau sako taip, bet iš esmės to nėra. Kas gali iš jūsų pasakyti, kad tai buvo? Ne, visą laiką buvo va, toks dalykas, kad bandė įteikti, niekada neklausiu, ko iš tikrųjų norit jūs. Niekas nebandė jums padėti gyvenyti jūsų svajonės, bandė pritemti prie savo nuomonės, savo norų, savo svajonių.
Liūdniausia tiema būna ne, kad tėvai bando per vaikus realizuoti savo neįgyvendintas svajonės. O jau mano tai sūnus bus sportininkas, o mano tai jau čia bus milijonierius ir taip toliau. Neklausdami, ko iš tikrųjų žmonės nori. Ir nu, tai net neliūdna, tai juokinga. Žinau, kad daugelis žmonių, kurie ir 40 ir 50 metų dar sugeba ten knystis vaikystėje, nors jau norėtųsi pasakyti, liaukis, gana, tau jau kiam, tau jau piam, užtenka jau ten knystis. Užtenka ieškoti vaikystį, ten tėvai nepadarė, radau. Užtenka gana. Ką kalbėti jau, kai kiti leidžiasi dar, kai reikia pažiūrėti pračius gyvenimus. Toks vaizdas, kad tai pagerins jų gyvenimą. Dabartinį. Tai dėl žmogus stengiasi daryti viską, skyrus, kad gyventi. Pilnai. Imti maksimaliai iš gyvenimo. Daryti maksimaliai, siekti maksimaliai. Nebijoti savo svajonių. Gediminas rašo, liuksis su širdelėm. Gerai, puiku, kad supratot, ačiū. Ačiū, kad danešu. Šitai duodu dabar laiko atsikvėpti. Nes iš tikrųjų, tai, ką aš jums pasakoju, dažnai tai būna labai šviežia informacija. Nes aš gyvenu judu ir nuolatos keičiuosi. Turiu, kad visą tai, ką aš darau, nu, atlaidos, jūs galite pažiūrėti, ką man kartuoti. Jūs matot, jūs pažiūrėkit mano, pavyzdžiui, YouTube'ą, ten 2000 video nemokamų. Jūs nerasit vienodo video. Taigi aš einu kelias mano, taigi galima sekti nuo 13 metų YouTube'ą aš pradėjau rašinėti. Tai dabar jau bus čia, kiek čia, 4-5 metai. Taigi viskas. Suprantat? Todėl... Nežinau, ar kas stebi, ar visi iš jūsų stebi, bet siūlau pastebėti tą progresą. Nes aš, kai atvira knyga, viską dalinuosi ir pasakau, ką atrandu. Tai yra šviežia. Gal jums kažkas girdėta, gal jūs kažkur ten dar tai, nežinau, naudojat, gal senai žinot, aš dėl to džiaugiuosi. Bet tiesiog, taip yra. Taigi, važiuojam toliau. Ką aš galiu dar šiandien jums tokio gero suteikti, danešti. Žinot, verslas, realizacija, jinai nekenčia emocijų. Nei pozityvių, nei negatyvių. Nu, emocija, jo energetika, sakykime, jinai gali būti negatyvi, tai yra mane pavyks, aš nevyklis nedarysiu, jo? Nes dažnas žmogus taip daro. O kitas kaip tik, wow, aš galiu, aš kietas, motivuotas mes taip vadinam. Bet ir ta plotmė yra problema. Nes, kiek aš galėsiu dabar, nežiūrėkit, nupieščiu diagramą, bet žmogus yra subalansuotas esybė, subalansuotas. Ir negali būti toks dalykas, kad pas jį, kai jis pavalgo, jis turi būti nepersivalgęs ir nealkanas. Jeigu jis geria arbatą, jis negali būti karšta, nes jis nusiplikins ir šalta, nes jam nebus nu, skanu, komfortiška. Jis negali gert vandenį ir išgert 5 litrus, jam per daug, to pačiu ne 10 gramų. Tai yra reiškia, visur turi būti balansas, kurį mes, aišku, mokinamės visą gyvenimą, jį suprasti. Taip pat mano kūno temperatūra, kaip sakiau, 36,6 tai yra mano norma. Dabar, o kokia emocinė norma žmogus turi būti? Ar visada pozityvus ir motivuotas? Ne, persitims. Ar turi būti depresuotas ir liūdnas ir susimąstęs apie gyvenimo prasmę? Nu, čia jau ne persitims, o užsidepresuos ir spram. Tai koks? Neutralus. Kur tas neutralumas? Suprantat, dažnai, kas su manim diskutuoja, atrodo, kad aš susierzinęs ar kažką čia. Nu, natūra tokia. Jie dar nematė mane susierzinusio arba pikto. Suprantat, tai tokia natūra, tai yra mano vidurkis toks. Suprantat, pas jūs galbūt kitoks, kažkas iš jūsų ramesnis, jūs ne flegma, jūs ne, nors kiti gal sako, baig, pralinks miegus, nu, man normaliai viskas. Ko jūs norite iš manis? Tai yra jūsų norma. Tai va ta norma, tas auksinis viduriukas, vat jame ir turbūt priimami visi sprendimai. Ypatingai susijęs su pinigais. Yra labai gera patarlė, ne? Nežadėk, kai esi geros nuotaikos ir negrasink, kai esi blogos. Nes nusišnekėsi abim atvejais. Prant, tai yra neadekvatu. Nu, filosofai, mokytojai, gūrų, ten per amžių suprato tą dalyką. Bet, nu, aš pasakiau dabar lengva, ne? Bet mūsų emocija, mes užsidegam ir norim daryti ir pridarom problemą. Mes užsidepresuojam, galvom, ai, čia nieko nebus, jau nusivylom ir nepadarom kažko.
Tai yra problema. Versle jūs turi būti visada neutralus. Jeigu jūs negalit būti neutralus, neužsiimkit net. Ne flegma, bejausmių, tiesiog neutralus. Nes jūs iš tikrųjų įvardinkit, kas yra bejausmių žmogus. Neturi jausmų. Kas tai yra? Nu, tai jūs, žiūrim, kad mums reikia amplitudė. Piktas, liūdnas, linksmas, amplitudė reikia, o tai yra žmogus gyvas. Ne, tai aš sakau, energetinis narkomanas, kuriam reikia amerikietiškų emocijų kalniukų. Draugai, visi tą praėjot ir praeidinėjot taip. Ar norėtumėt būti visą laiką stabilios nuotaikos? Tai nereiškia depresuotas, nereiškia toks. Amplitudė bus. Šventė. Ja? Nežinau, šaltas oras, lyja, niūru. Paliūdit, bet nevyniojat į depresiją ir nešokat į euforiją. Nes tai narkomanija. Priklausomybė. Tik emocinė. Energetinė. Todėl jūs turite siekti to balanso. Džiaugsmas, šventė, čia kažkas nepavyko, čia padangų nuleido, čia, nežinau, laimėjo ten kažką ir taip toliau. Tai yra toks dalykas, bet jūs turite stengtis tą subalansuoti. Manau, kad jūs tikrai pagavot iš pusės žodžio, kodėl reikia tai daryti, nes tada jūsų sprendimai yra adekvatus. Tada jūsų sprendimai, poilgiai yra tokie, kaip turi būti. Nes visa tai yra balansas. Visatoje, mūsų žemėje nėra nieko disbalansė, nes jeigu tik tai kažkas išeina iš to, iš karto, jo? Nupjauna, nukerta, jo? Uždžiūsta. Tas pats ir čia pas mus. Nežinau, kodėl mes šito nesupratom anksčiau, kodėl mes šito nežinom, kodėl mūsų nemokina, nors akivaizdu, kad ir mokslas, ir žmonės supranta daugelis dalykų, kas yra apsivalgyti, persivalgyti, kas yra nutukimas, kai tu nešioji ten 20 kg kuprinę, kokią riebalų. Kodėl mums tai nesakė vaikystė, nesakė dėl ko, kaip tai kenkia sąnariam, jo, ten organą vidiniam. Kuriuo mums nesakė, kad ten, tarkim, nu, mes žinom temperatūrą, aišku, vaikystėje buvom, sirgom, žinom, kas tai yra. Bet kodėl mums nesako, kad viskas yra gyvenime taip ir turi būti. Ta pati kaina produkto, tas pats atlyginimas, pas mus šiandien yra dar klausimas, jie tai aš atsakysiu ten, pagalvosim kartu, noriu traukti šiek tiek irgi tokį mąstymą. Ir kodėl mūsų nepritaikom šito visur, visame. O turėtume. Nu negi kūnų reikia balanso, auksinį viduriuką, mytybą reikia, fiziniam pratymam reikia, nu neimsiu gitoną štangą, pasitemsiu, ne, ar kažką. Reikia, o kitur nereikia. Kodėl? Nu kažkas sąmokslo teorijų ten labai mėgėjęs, okultinės žinios, dvasinės ir taip toliau, leidžiasi tai, nori, aš manau, kad tai vėl nori apkaltinti visus kitus. Be abejo, kiti daro baisius dalykus, yra žmonių, kur tikavot, kur čia Amerikoje, kažkoks ten pensininkas ar kažkas, šaudė ten 50 žmonių, tiesiog protų nesuvokiama, jo, tokie dalykai, bet žinot, vat, aš pasakiau draugų vienam, sakau, bet sakau, nu aš taip paprastai sakau, baisius dalykai, sakau, nėra ko vaikščioti tokius sambarius, kur ten susirinka 200 tūkstančių žmonių, ko tu dėjini, kaip narkomanas, emocijos. Wow, rokas ten kažkoks, prisigersi malau, sako, nu va, jis taip mane žiūri, tai ką, nevaišyti koncertos, prie ko čia jie. Čia net jis supranta tiesiogiai, o tiesiogiai nereikia suprasti, kad reikia gyliai. Jeigu tu eini sporto salę, kiek buvo susišaudimų sporto salėje? Nu, arba veganiškam kafe, dieną, ne naktį, ne kur alkoholis, ne kur, nu, suprantat? Tiesiog tai yra tokie nu, principiniai dalykai, kurie plius mes žinom, koks realus pasaulis, kas dabar vyksta. Išpoliai, sprogdiniai, mes žinom ir mes vis tiek einam. Mane visi stebėdavosi, kai kažkas ten šokinė su parašiutai susimuša arba su motociklu važinėja ten 250 grįdžių ir susimuša. Ir ten kitiem gaila. Aš sakau, kodėl jūs gailit, žmogus pats ieškojo mirties. Mes turim gyvenime pakankamai daug rizikų. Skridom lėktuvus, kurie gali nukrist. Važinėjom automobilius, galim paslyst, nukrist. Kam dar ieškoti? Bet emociniai narkomanai. Nėra gyvenimo. Man gyvenimo užtenka adekvačių, paprastų iššūkių. Tokių kaip padaryti projektus. Prašyti, susitikti, skristi. Man va tiek užtenka ten. Tos rizikos, investicijų, va tiek. Man nereikia motociklo, man nereikia parašiutų šokinėti. Nes aš kūrybiškai rizikuoju. Aš ten gaunu, sakykime, ne, sakykime, gaunu.
Nes tai pakankamai, ką man dar, bet kai žmogus nerealizuoja save pilnai, jam reikia alkoholio, šašlyčioko, pašokinėti, pralėkti, jam reikia įspūdžio, jam reikia emocijų, nes jis negyvas. Siela jo miršta, kai jis gyvena rutinoje, kai jis gyvena ir nekenčia. Jis atsikelia ir galvoja, ko čia nekęs man šiandien. A, oras blogas. Čia va, atėjai pažiūrėti, taip žiūri, a, nusišneka durnelis. Ką nors nekęs, nu, kad nu, tą emociją gauti, nu, aš nedodu atgal, ne? Tai todėl, ai, čia nėra ką veikti ir išeina. Prandat, negauna atgal. Nu, kiti vadina vampyrais, ne, visiškai kitokia tema. Todėl, kai jūs pradėsite į savo gyvenimo keliu, kai jūs pradėsite iš tikrųjų daryti, ką jūs norit, neiškart nesigaus draugai. Savo talentą išryškinti, suprasti, išvalyti nuo tų šiukšlyno, kurį įdegė mūsų per gyvenimą, kai mūsų blokavo, kritikavo, juokėsi iš mūsų, nepalaikė. Kai man, aš jums pasakojau, nu, mokiniam daugiau, aišku, kad irgi kažkas sakė, Evgenijus išpratėjo, ten nesąmonės, ai, kažką ir nenori bendrauti. Bet praeina 3 metai ir jie man sako, tie patys žmonės, kurie taip kalbėjo, sako, o, mes taim tikėjom. Žinot, nu, taip bus visada. Bet žmonės negali, dėl kitų nuomonės kritikos negali nieko daryti. Jie sako, geriau aš būsiu geras draugas ir atsisakysiu savo laimės, bet būsiu fainas kitiem. Tai jau jų žmonių pasirinkimas. Bet kai jūs pradėsite tai tenai, jums netruks jokių emocijų, jums reikės jokių iššūkių išorinių, motociklų, lakstys su mašina 250, ar ten šokinės su parašiutu, jums bus va tiek visko, nes gyvenimas trikš. Bet kad ten ateit, reikia eiti, reikia nuėti kelią. Ir tai iš tikrųjų, vat kai aš pradėjau, jo, šią laidą šeinu, kad nu, iš tikrųjų buvo sunku. Aš šventai tikėjau, aš mačiau konkrečiai, bet daugiau niekas nematė to, ko matau aš. Niekas. Kur aš einu, kur aš atsidursiu, kad aš dirbsiu su pasaulinio lygio žmonėmis, su pasauliniais projektas, keisiu, įtakosiu pasaulį. Tai niekasgi netikėjo, tai absurdas. Iš kažkokio tai Kauno, bet be išsilavinimo, kad tave žiūrės ten tūkstančiai žmonių, šimtai tūkstančių, taip toliau. Kaip? Nerealu. Prandat? Ir tu eini metai po metų, eini, žygioji ir tu nueini. Labai sunku. Jie, aišku, ieškodavo mokytojų, ieškodavo gūrų, iš kuris klausinėdavo, kažkas motivuodavo, kažkas atstatydavo protą, kažkas sukritikuodavo, ieškojo didesnių žmonių už mane, labai sunku surasti draugai taip. Kuo toliau, tuo sunkiau bus surasti aukštesnį žiūrį, jūs auksit, jūsų suvokimas didės, jūsų sąmonė prasiplės iki begalybės, jūs daleisite, kad gali būti viskas, ir žemė plokščia, ir mėnulio nėra, ir taip toliau. Jūs sakysit, o kodėl ne, jūs vis laisvas būsit, jums bus nesvarbu. Pranat? Jūs nebūsit, neturėsit prisirišimų, dogmų, įsitikinimų, ja? Neturėsit tų visų programų, šablonų, rėmų, nebebūs jų. Tai nepadarys jūsų išprotėjusių, nes išprotėję šizofrenija tai irgi tam tikri rėmai šablonai. Nesugebėjimas daleisti yra blokuojama sąmonė. Kūrimas nu, visiškai kitokie gyvenimo modeliai. Pat, ir jūs gyvensite, tos energijos bus, nes energija duodama dideliem tikslam. Daug energijos duodama dideliem tikslam. Mažai, mažiem. Depresija neturėjimas energijos, nes nieko nenori. Žmogus nesupranta. Nu, jeigu pasakyti dabar visiems psichologam, psichiatram, psichoanalitikam pasaulyje, kad jeigu jūs išgydyt galite per vieną seansą kiekvieną depresuotą žmogų, per vieną seansą, tiesiog, nu, aš galiu išgydyti nemokamai, sujungit man 1000 depresuotų žmonių, išgydysiu per vieną seansą. Surasti kiekvienam savo tikslą. Viskas. Ta tiksla, kuris duos energiją. Turiu keisti vektorių. Nemėgstu namų, nemėgstu darbo, mane čia visi engia, aš atrodau negražiai, tai toliau. Tai yra tokie blogi vektoriai, ką aš žiūriu. Bet jeigu jam parodė, tai gerą vektorių. Viskas. Jis sako, noriu. Opa, energija eina. Tai va, taip, aš manau, kad viskas turi būti paprasta, draugai. Negali būti sudėtinga, žinokit. Tai būtų nelogiška. Pasaulis, jisai... Pats pasaulis be galo sudėtingas ir būtų nelogiška turėti sudėtingus tos tokius vat, aspektus, vat, gyvūnus, medžius, ne? Jie patys kaip vienetai labai paprasti ir žmogus labai paprastas. Nu, kam reikia? Nu, palsėti 5 valandas, pavalgyti nedaug, jo, nedaug, kad, jo, nereik daug, jo. Pas mus, aišku, gurmanai, tobako, cigaro, vyno, džino, viskio, vyno, ten sūrių, ta, nu, tiesiog išprotėjimas, tiesiog paranojiškai emocinė. Pran, labai nedaug, paprastas labai. Bet pasaulis pats,
kaip kompensacija paprastumo, be galo sudėtingas jį visą suvokti. Medį suprasti nesudėtinga. Akmenį, jūrą, vandenį, nu, patį augalą, obolį, nesudėtinga, bet visą. Suprantat, kaip kompensacija vyksta? Mums, aišku, pūdrina toks tokį pasaulio sudėtingos, o žmogus dar sudėtingesnis. Kas ten sudėtingo? Dar kartą, mes visi vienodi, absoliučiai, tol, kol nepradedam save realizuoti, išreikšti save į pasaulį. Tada prasideda mūsų išskirtinumas, unikalumas. Pas mus sako atvirkščiai. Mes visi unikalus. Aš kaip pažiūriu, išeidamas į gatvės. Ne. Ne. Ir aš, kai einu gatvę, toks pat, kai visi, absoliučiai. Visiškai taip pat. Einu, man taip pat šviečia saulė, aš taip pat atrodau, aš nesu 5 metrų ūgio, aš taip pat valgau, ten pat, viskas tas pats, kol aš neatsiduriu čia. Suprant? Kur tu save išreiški? Ir čia nėra antro Evgenijos. Bet ten, kur aš dabar sėdžiu prieš jūs, nėra. Ir ten yra. Mes visi vienodi. Suprantat? Todėl, kai nesupranta, kuriuos su tam paprastai bendrauturiu, nes aš nesiskiriu nuo jūsų, absoliučiai, kol nesu šitoj pozicijoje, užtarnautoj pozicijoje. Ir tas pats laukia jūs. Nu, ten karjera, darbas, pasiekimai, statusas. Nu, tai čia viskas ir yra. Jūsų realizacija. Matot, kaip viskas. Kažkam, aišku, kas tikisi galbūt, kad aš čia pasakysiu, dabar, žinokit, populiarus yra dabar 8 iPhone'as. Žinau, kur Kinijai nupirk pigiai ir galim parduoti brangiai. Kiti galbūt tikisi tokio verslo pamokos. Bet jūs šitą gali surasti ir patys. Nereikia čia manęs. Jums reikia pakeisti aplamai, apskritai, patį save į tokį, kuris viską gali rasti, viską gali suprasti, turi aiškius tikslus, vizijas ir eina. Jums reikia save pakeisti tokį. Mes keistis nenorim ir sakom, ne, man reikia geros temos, geros idėjos, inovacijos. Man reikia pinigų, man reikia, kad nebūtų mokesčių. Tai yra ne save keisti. Suprantat? O tai yra didžiulė klaida. Ir manau, jeigu čia jūs jau supratot, kad taip, ne viskas gaunasi. Taigi, ką čia jums dar pasiūlytų? Aš tikiuosi, jūs įtikinau, kad emocinė būsena atsiliepia jūsų verslumų rezultatam pinigams 100%. Nes jeigu nemoki valdyti savo emocijų, tai tu pamatai gerą uždarbį arba gerą galimybę. Ką tu darai? Pas tave sukila emocijas, tu jau esi neadekvatus, tai esi neutralioj būsenoj ir tu priimi neadekvačius sprendimus. Ir kaip atitikmuo, nesigauna. Taip pat gali būti daryti viršiai. Tu bijai, nepasitikė savimi, bet nu reikia pinigų ir įsivėli gerąją, blogąją prasme, įsivėli, liaudiškai tariant, į kažkokias tai machinacijas. Todėl pirmiausia, ką reikia padaryti, be aišku, suprasti rašys, jūs turite tą sversliniško gislelį, gal iš tikrųjų jums reikia rūpytis karjerą, bus specialistų, ok. Bet antras, tai yra įvaldyti savo emocijas. Palaukite, tai žinokit, man komanda čia įdėjo kažką, kad pasiūlyti jums, ne? O, labai gerai, komanda, ačiū man, kad įdėjot. Puiku. Norit padaryti žingsnį į emocijų valdymą, kad mokėti įvaldyti savo emocinę būsinę, energetinę? Turiu jums pasiūlymą. Ok. Yra bazė, yra bazinis, tai yra paprastas 45 minučių emocijų valdymo metodika. Trumpai aiškiai, ką daryti, kaip sutvarkyti per sandorį, prieš susitikimą, prieš bendravimą su klientais, prieš kolegas, tiesiog nesileisti į tą, nes jūs neadekvatus. Jūs reaguojate neadekvačiai, iššūkėt problemų. Patikėkit, taip yra. Todėl pirmas pasiūlymas, aš pats gal įmėsiu, įdėsiu čia į tą čatą. Pirmas pasiūlymas minimalus. Investuokit į save. Patikėkit, tai bus geriausia. Jo, tu esi rašo, ach, tas emocijas. Taip, logiškai, tas emocijas yra. Taigi, labai gerai čia jo, kad visi pradėjo įmėti, tai čia gerai. Dalį rašo, kad aha, gerai patarimo, ok. Ačiū, video kažkas, jo, liuks. Ir yra, įdėsiu antrą, čia jau kas norit stipriai. 8 valandos 40 minučių. 8 valandos 40 minučių jau čia galingai. Prašysim ne taip, galingai net. Opa. Matau, kad deda. Jeigu tikrai norite galingai,
Žinokit, tada investuokit į šitą, nes 8 valandas 40 minučių, čia aš jau bus ką veikti. Bus ką veikti ir labai, labai ten iš tikrųjų pakeisiu su gyvenimą, nes žinokite, kuo ramesnis esi, čia ne joks pasitikėjimas, ne jokia meditat, čia turi būti aiškiai vidinė jėga. Kaip yra, taip gerai. Aš pasieksiu savo, neišvengiamai, kaip tankas. Žinot, kaip tankas. Tu važiuoji, šunys loja, tu važiuoji, tave kritikuoji, tu važiuoji, važiuoji. Bet kaip galima padaryti, kai viskas tai nėra jėgos pasipriešinti. Pasipriešinti, nesipriešinus, jo, nekariauti. Tiesiog tau sako, tu, okei, gerai, aš išprotėjęs, gerai, aš sėkmingas, okei, tau pavyko, okei, tau nepavyko, okei, tavo planas neišdegė, gerai, wow, mes padarėm 300% pardavimų viršim planą, okei, sakyt, kas nenorėtų taip gyventi, ir ar nuo to mažiau laimingesnis, taip, mažiau narkomanas emocija, bet todėl investuokite savę. Pauskit nuorodą, galite tą minimalų, jo, kem 5 minučių, pabandyti pažiūrėti, ar tinka tai, ką aš kalbu. Galit maksimaliai. Tam brangesniam turbūt reikia padaryti nuolodą kokią nors, ne, komandą, ką manot. Gerai, visiems, kas buvo laidoje ir iki rytojos įsigysite, galim padaryti 30% nuolodą. Tai yra, jums kainuos 70 eurų. Manau, kad šiais laikais neinuėkit savaitgėlį į klubą, investuokite savę. Ir kada pažiūrėsite, galite ateiti užduoti klausimą. Vieno, to nesupratau, šito negalėjau įgyvendinti ar padaryti ir taip toliau. Taigi, taip, manau, kad mes į pabaigą. Okei. Nematau. Palaukit. Čia man rašo pakoreguoti kažką. A, jo, teisingai. Dar didesnė akcija padarė. 49 eurai. Nu, čia Virginijoje labai jau čia, mes nusipyginam. Bet gerai, bet tik iki rytojus. Tik iki rytojus vietoj 100 eurų 50. Ir galite arba 19, arba 49. Investuokite savo. Tai yra geriausia investicija. Nes ją visada nešiosite su savimi. Mašina, telefonas, suduš, pasikeis. Kokia čia investicija? Jo? Bet į save jūs visada nešiosite su savimi. Manau, kad tai yra geriausia, ką galite padaryti dėl savęs. Taigi, ačiū visiems, ačiū, kas buvot, rašėt, buvot aktyvus, ačiū už laikus, ačiū už širdutės. Jeigu patiko šį laidą, pasidalinkite su draugais, pasidalinkite Facebook'e arba meskite per Skype ar dar kažkur. Taigi, ką, ačiū, aš grįžęs, rytoj jau pasimatysime. Naudokitės nuolaidą, naudokitės emocijų valdymą. Ačiū visiems ir iki.